Labas vakaras, mėly Šiaulių televizijos žiūrovai. Šiandien ir vėl su jumis laida, mes gydomės Šiaulių ligoninėje. Mūsų laida svečiuojasi Respublikinės Šiaulių ligoninės psichiatrijos klinikoje ir pirmas mūsų pašnekovas klinikos vadovė Ilona Pavlavičienė. Kokia yra jūsų specialistų komanda dirbanti šioje klinikoje? Kas liečia gydymą, tai iš standartinio medikamentinio gydymo mes perėjom į kompleksinį gydymą. Tai yra, kai dirba visa komanda ir atsako už gydymo kokybę. Komanda susideda iš specialistų, tai yra gydytojas, slaugytojas, socialinis darbuotojas, psichologas. Be abejo, tik dirbant komandoje yra galima pasiekti pozityvių rezultatų. O kokios pacientų konsultavimo ir gydymo paslaugos yra teikiamos jūsų įstaigai vadovauja? Diagnozuojant psichikos ligas yra naudojamos įvairios vertinimo metodikos. Psichologiniai vertinimo išvados yra teikiamos. Taip pat labai svarbi yra surinkta pirmo kontakto metu ligonio anamnezė. Duomenys suteikti iš artimųjų, kas yra labai svarbu, nes daugiau pas mus nekaži ką panaudosi apart metodikų, nei filmuosi, nei rengenų peršviesi, nei į vidų kitaip įlysi. Iš ko susideda visa jūsų klinika, galbūt kokie padaliniai? Mūsų klinikoje yra priėmimo ir konsultacijų skyrius, kur yra konsultuojami ligoniai, ambulatoriškai konsultuojami arba tiesiog, kai ligonis pristato greitosios pagalbos, su siuntimais ligoniai kreipiasi. Po to yra priimami sprendimai tolimesnės eigos. Tai yra, ar užtenka ligoniai ambulatorinio gydymo tęsimo, ar jau reikalingas stacionarinis gydymas. Tai va, toliau turime krizių intervencijos ir priėmimo ir konsultacijų centro, kur yra teikiamas stacionarinis gydymas. Sekantis skyrius pas mus yra ūmių būsenų skyrius, ten, kur pakliūva jau ūmios psichopatologijos ligoniai, kur jau teikiama jiems ūmi greita pagalba. Toliau turime geronto psichiatrijos skyrių. Ten jau vyresnio amžiaus, nuo 65 metų ligoniai patenka į šitą skyrių. Turime ir tame skyriuje mokamos slaugos lovas. Tame skyriuje, taip. Toliau eina du bendrus psichiatrinius stacionarinius gydymus, kur gauna bendri skyriai. Tai antrame skyriuje mes taip pat turime mokamos slaugos lovas. O visa kita yra pirmas skyrius ir likusiai yra PSDF-o gaunantis gydymą. Taip pat turime psichosocialinės reabilitacijos skyrių, kur yra tęsiamas palaikomasis medikamentinis gydymas ir suteikama psichosocialinė reabilitacija. Tai reiškia, kad ligoniai dienos stacionaro metu bendrauja su socialiniais darbuotojais, su psichologais, su gydytojais, tiesiog mokomi, adaptuojami, grąžinami į gyvenimą, įgūdžiai yra atstatomi jų prarasti ligos pasekoj. Taip pat turime ir dienos Palangos stacionarą, kuris veikia sezono metu, tai nuo gegužės iki rugsėjo mėnesio. Ten yra, išvažiuoja ligoniai dviejų savaičių laikotarpiu keičiasi. Taip pat ten yra taikomas psichosocialinis ir medikamentinis gydymas, bet privalumas tas, kad tai yra jau pakeista ligonio aplinka, visiškai kita, nutolusi nuo namų ir mokome gyventi atitolus. Tai vat, tai tokie mūsų yra. O šiaip iš gydymo pagrindinių charakteristikų, kuriuos mes taikome, tai yra medikamentinis gydymas, būtina stabilizuoti būklę, kai reikia, palaikomasis medikamentinis, tada jau po stacionaro, kai yra tęsiamas ambulatorinis gydymas. Kokie yra patekimo keliai į šitą gydymo įstaigą, kad galėtų žmogus pasikonsultuoti, ar gauti kažkokias kitas paslaugas? Nuo ko turi pradėti ligonis?
Visų pirma, tai turi turėti šeimos gydytojo arba apylinkės psichiatro siuntimą, kad pakliūti pas mus į priėmimo ir konsultacijų skyrių. Yra budinčių gydytojų grafikas psichiatro, kurie konsultuoja savaitės dienom, atitinkom savaitės valandom pagal sustatytą grafiką, suteikia visą informaciją. Tiesiog registruojasi ligoniai ir atvyksta. Yra galimybė pasirinkti konsultantą, kurį nori. Tiesiog apie tai reikia informuoti ir pagal grafiką, pagal eilę bus tikrai suteikta ta pagalba jam. Tai vat, o toliau priėmime po konsultacijos gydytojas nusprendžia. Ir aptariami yra visi būdai, keliai, variantai, ką toliau daryti. Nebūna, kad žmogus pavargsta bedirbantis ir padedantis ligoniams. Ar tenka girdėti nusiskundimų kažkokių tai? Jeigu jūs klausiate manęs asmeninės, mano nuomonės, tai man tas darbas nėra sunkus. Todėl, kad aš jį be galo myliu, aš tiesiog atsidavusi tam darbui ir aš niekada nesu niekam pasakius, kad aš pavargau, man sunku ir man viskas atsibuoda. Tikrai to niekada nesakau, aš visada į darbą einu su malonumu, nes aš myliu savo ligonius, aš mėgstu su jais bendrauti, man patinka jiem padėti ir matyti, kaip gydymo eigoj jie keičiasi ir jie tiesiog, jų šypsena yra tikrai dėkingumas, tas didysis ačiū pasakytas. O iš personalo, jeigu imant, tai yra sunku, taip, yra tikrai sunku, nes kai skyriuje yra 50 ligonių ir tu slaugytojas už visus atsako, nes visą dieną jos mato, jiem padeda, su visais visi nori kalbėti ir visi nori to dėmesio. Per parą budėjimo tai vargina, tikrai vargina, nes tu atiduodi dalį savęs. Tai grįžti namo, namo aplinka, juk irgi tavo aplinka. Tu ten irgi reikalingas. Tai vat kaip nepersitempti, kaip adekvačiai lygiai paskirstyti save, tai čia irgi yra menas. Iš jūsų suprantu, kad jūs turite stiprią komandą. Jūs tikrai pataikėte į dešimtuką. Tikrai mano vadovaujama komanda yra be galo stipri, be galo išmani, sugebanti susitvarkyti su visais iššūkiais, sunkumais, aš tikrai galiu remtis į juos ir ramiai naktį miegoti, nes žinau, kad mano komanda puikiai dirba. Pokalbį galėtume užbaigti tuo, kad pacientai greičiausiai gali būti visiškai būti ramus, nebijoti kreiptis į šitą įstaigą, nes čia dirba profesionalus ir puikų žmonės, kurie ne tik atiduoda savo žinias, bet ir save patį. Taip? Taip. Svarbiausia, kad žmogus žinotų, kad nebijotų mūsų, kad žinotų, kad jie tikrai yra laukiami, kad mes tikrai esam atviri jiems padėti, tik reikia ateiti iki mūsų. Toliau kalbiname psichiatrijos klinikos vyriausiąją slaugos administratorė, gerbiama Laimutė Mikelevičienė. Gal galėtumėt, Laimutė, apibūdinti, kuo skiriasi psichinė slauga nuo kitų specializacijos slaugų? Psichiatrinė slauga yra sudėtinga slauga, bet greičiausiai sudėtingumu ji labai panaši į kitų specializacijų slaugą. Kas čia yra specifiško? Žmogus ateina, žmogus susirga, pas mus pakliūna visas. Jis ateina su savo kūnu, mažiau ar daugiau sveiku. Jis ateina su savo psichika, kuri ir yra priežastis jo ateima čia. Jis ateina su savo psichologinėms stiprybėms, silpnybėm, visokiausiais išgyvenimais. Ir tiek gydant, tiek slaugant žmogų, mes tiesiog neturime teisės žiūrėti kitaip negu holistinį, turėti požiūrį ir jį visą laiką neužmiršti, laikyti kontekste. Mūsų klinikoje, kaip ir kiekvienoje psichiatrijoje, būtų neįmanomas darbas, neįmanomi rezultatai, jeigu nebūtų darbas komandinis. O slaugytoje šitoj komandoj
ji yra ne tik lygiavertė, bet labai reikšminga dalis, nes slaugytoja mato pacientą visada per šventes, per naktis, kai valgo, kai vartoja vaistus. Ir jeigu taip pačią psichiatrinę slaugą pažiūrėti, kokius tuos rautus, kokias pagrindinės kryptis, tai būtų toji slauga, kuri panašiausiai į klinikinę slaugą, kai mes stebime žmogaus gyvybinės veiklas, stebime žmogaus įvairias organizmo funkcijas, kaip reaguoja į medikamentus, kas ten su juo viskas gerai, galbūt kažkokių tai pagalbų reikia. Kitas rytis yra jau specifiškesnė, tai yra būtent psichiatrinė ta slauga, tai yra psichiatrinis stebėjimas. Ir čia reikia labai specialistams ne tik teorinio parengimo, įpratimo, bet tiesiog, kad juose apsigyventų šitas noras ir šitas suvokimas, kad su psichikos pacientu pasišnekėti, kad ir labai norėtųsi paplepėti. Negalima šitą daryti. Dėl to, kad pacientas dėl savo sutrikimo jis gali kitaip suprasti, jis gali kitaip įvertinti. Ir pokalbis visada turi turėti mažiausiai du uždavinius. Vienas iš tų uždavinių tai yra kalbant su pacientu, stebėti ir įvertinti juos stipriasias pusės, silpnesnės pusės, kur mes akcentuosim tą visą slaugos veiksmą, kiek tas pacientas galės savarankiškai apsirūpinti, kiek čia mūsų reikės aktyvumo. Kitas uždavinys yra be galo svarbus, kad kiekvienas pokalbis, jis turi būti terapinės prasmės. Kaip ir visos paslaugos, taip ir slauga, yra labai svarbu žmogaus užimtumas. Užimtumas tai yra išversta iš anglų kalbos, galbūt skamba ne visai taip tiksliai, bet ką jis po savimi, po šituo pavadinimu slepia, tai reiškia, kad paciento gydimas, visas terapinis veikimas, individualizuotas, kryptingas, su nustatytais tikslais, eina per veiklą, per veikimą, per darbą. Visa slauga, tiek užimtumas, tiek psichiatrinė slauga yra dokumentuojama. Psichiatrijoje kitaip neįmanoma, nes jeigu mes perduosim informaciją iš lūpų į lūpas, dalis informacijos arba pasikeis, arba prapuls. Todėl mes jau daugiau 20 metų planuojam slaugą, turime dokumentus ir labai ačiū, kad mūsų suprato administracija ir leido patvirtinti tuos dokumentus, kurie jau yra mūsų bazė, mūsų kaip norminis dokumentas. Kalbant apie užimtumo terapiją, kasgi tai yra, kaip tai realybėje vyksta. Jau stacionarinio gydymo metu mes nustatė poreikį, tarkim, paciento kūno higienos įgūdžių trūkumą, rūbų higienos įgūdžių trūkumą, dienos struktūros palaikymą, kas yra pacientams labai sunku po sunkių ilgalaikių sutrikimų prisikeliant ir to noro motivacijos nusiprausti, susitvarkyti, o išlaikyti dieną, atsikelti ryte su visais, vakare užmigti. Mes tuos įgūdžius pradedam ugdyti jau pačioj ligoninėj. Kai tik įmanoma, iš karto nepraleidžiant nei vienos dienos. Kai paciento sveikata gerėja, tų lygio platėja užimtumo terapijos įvairios veiklos. Dar reikėtų paminėti, kad kodėl mums šitaip neblogai sekasi taikyti šitas terapijas. Pas mus yra suskirstytas personalas. Būdinčios slaugytojos labiausiai užsiima šitą psichiatrinę slaugą, kur, sakiau, labiau panašiai klinikinę slaugą. O užimtumo terapijos specialistai, kuriuos mes prieš daugiau negu 20 metų paruošėm švedų specialistų pagalbą per keletą metų, užimtumo slaugytojai dirba savo darbą ir jų niekas neišmuša iš ritmo, jie turi grafiką, jie turi planus. Aptarė su pacientu kiekvieną veiksmą, viskas yra užrašoma, dalis užimtumo veikia mūsų klinikos bendrai. Tarkim, va, šitas kambarys yra vibroakustikos paslauga teikiama ir šitose krėsluose žmonės labai labai su dideliu noru, mes sodinam du pacientus, jie vienas kitam netrukdo, jie išklauso muziką ausinės, gali ten pasivaldyti savo tą garsą ir 4 juostos per visą sėdimąją vietą duoda vibravimo garsus, kas yra sinchronizuota su tuo, ką girdi, ir duoda relaksacijos
poveikį pakankamai stiprų, stipresnį negu naudojant kitą įrangą. Jeigu bus laiko, mes parodysim, kaip tas atrodo. Mes turime molio terapiją. Daug kūrybiškų žmonių. Ir reikia tik stebėtis, va, nuėjus į šitą kambarį, kai žmonės dirba, kiek priklauso daug nuo vadovo. Mes turime nuostabią meno terapeutę, su kuria neįmanoma nelipdyti. Gali kūrinius sukurti. Mes turime audiovizualinės relaksacijos kambarį. Ten relaksacijos sensai vyksta klausant ir matant vaizdą. Ir turime tik audio relaksacijos kambarį. Ten tik yra ausinės. Ir žmogus užsimerkęs, jisai dirba su savo vaizdiniais. Prieš kiekvieną, prieš šitą, kitą užimtumą, pacientui būtina yra paaiškinti, kuo mes čia siekiam, kas čia vyks iš eilės, kad neišgąsdintų, pasakyti, kad aš vis tiek tave matysiu, jeigu tau bus blogai, tu galėsi išeiti. Ir būtinai aptarimas. Mes turime turėti rezultatą. Turim kineziterapijos kabinetą, turim ergoterapijos specialistą ir užimtumą. O dalis tų pacientų, kurie ar dėl sveikatos negali išeiti, ar tiesiog dar jiems sunku išbūti bendruomeniai didesniai, kažkur tai nutolus nuo skyriaus, yra užimtumo kambariai. Ten jie užsiima įvairiausiais rankdarbiais, jie geria kavą, jie kalbas, jie psichogimnastikos užsiėmimus turi, jie autogeninės treniruotės, ten yra vyksta užsiėmimai. Tai galbūt tiek trumpai būtų va ta užimtumo terapija. Dar mes puikiai suvokdami, kad pacientą taip aktyviai gydydami gali jis pavargti nuo mūsų gydymo ir mūsų rūpesčio, mes išgalvojam, va šitam kambarį mes turim skaitimo popietės. Tai yra taisyklė, kur žmogus visiškai nevaržomas. Jeigu tu nori ateik skaityti, mes tave tokį priimam ir laukiam. Bet jeigu apsigalvoji ir nebeskaitysi, mes tave mylim tokį, nes tu klausysi kito. Kitas spontaniškai pradeda kurti, čia ko tik nori, čia stebuklai vyksta. Ateina personalas, ateina pacientai, mes čia visi išsidėstum, išsirenkam kažkokią tai temą, pasišnekučiuojam. Ir tai yra tokio atvirumo, tokio gerumo, šitos valandos, kurios ir pacientam duoda, ir mus pačius papildo. Stacionarinio gydymo metu pradedam pačius bazinius pagrindus padėti, o paskui, prisitaikant prie paciento sveikatos, mes žygiuojam į sudėtingesnius. Jūsų vadovė minėjo, kad jūsų įstaigoje dedamos visos pastangos, kad pacientas būtų grąžinamas į savarankišką gyvenimą. Kiek įtakos tai turi slaugytojas šitam procese? Kaip minėjau, mes turime tokią prabangą, kad mes turime psichikos sveikatos slaugytojus paruoštus būtent užimtumo terapijai. Ir slaugytojai dirba ir daug darbo, ir nuosekliai, ir ta patirtis mūsų yra daugiau negu 20 metų. Pacientams yra klausimynų pagalba nustatoma įgūdžių stokos poreikis. Kartais randame, kad visai tų įgūdžių nėra, kartais jie yra dėl ligos nukentėję. O tie pacientai, kurie išsaugoja tam tikrus įgūdžius, mes juos sudedame į grupę su tais pacientais, kurie silpnesnius įgūdžius turi. Ir jie yra tarsi praktikos mokytojai, tas gerasis pavyzdys, tas gerasis vadovas. Dabar šiek tiek detaliau apie pačių įgūdžių, kokiose srityse dažniausiai. Tai kaip minėjau, bendravimo įgūdžiai yra sudėtinga sritis pacientų gyvenime, maisto ruošimo, savirūpos, namų susitvarkymo, kūno higienos priežiūros. Rūbų higienos priežiūros, apsipirkimo, elementaraus apsipirkimo parduotuviai. Žmonėms labai sunku būna išeiti ir nueiti į kažkokį tai kultūros renginį, net neišleidžiant pinigų. Kaip vyksta va šitas procesas apsipirkimo? Ar tai jūs tik imituojate, kad jūs tai darote? Ar tas procesas vyksta tiesiog realiai ir pilnumoje? Imitavimas neįmanomas todėl, kad mes nesąžiningai elgtumės visų pirma, o antra,
na, tiesiog beprasmis dalykas būtų. Su slaugytoju, su specialistu vyksta vienas ar du pacientai, ar trys pacientai į prekybos centrą, ima krepšį, viskas kaip tikram gyvenime, ima krepšį ir deda ten pagal sąrašą prekes, kurios pagal kainą geros, pagal realizaciją geros, yra tinkamas pagal sudarytą planą. Ir taip ir perka. Viskas yra labai, na, yra be galo paprasta. Kaip minėjau, būtent draugystės ir bendravimo įgūdžius to, kiek žmonėms kenkia ir kiek valdo jų gyvenimą neigiamą prasme. Tai ar mes vykdome mokymą už apsipirkimą, ar virtuviai darbo, ar stalo serviravimo, su pacientais mes visada kalbame. Ir kaip jau minėjau pradžioj, mūsų pokalbis ne šiaip savo pasišnekėjimas. Mes kalbėdami, mes analizuojame, mes stebime, kur to paciento stipriosios pusės ir ką dar reikėtų daryti. Vadinasi, visose veiklose bendravimo įgūdžiai taip pat yra mokomi. Dar viena vieta, kurią norėčiau paminėti ir pasakyti, kas yra labai svarbu, gydymą patys skiria gydytojai. Pasako, kaip vaistus gerti, kiek ilgai ir taip toliau. Motyvuoti, padėti pacientui suvokti, kad tas vaistas būtinas, kad be gydymo tikrai bus atkritys, sutriks reabilitavimo dalykai, turi slaugytojus. Mes kalbam, mes diskutuojam, mes šnekam apie šalutinį poveikį, mes padedam pacientui pasirinkti, ko vis tik tai, kas svarbiausia gyvenime. Kaip visas šitas švietimas vyksta? Pacientų mokymui, šeimos narių mokymui, mes naudojam visą, ką tik galim pasiekti ir visas priemonės. Mes turime pacientų mokymo, šeimos narių mokymo programas parengtas. Mes esame numatę planus. Mes kviečiamės visais įmanomais būdais ateikite, mes jūs mokysim ir konsultuosim. Kalbu apie psichoedukaciją. Mes išnaudojame atviros psichiatrijos mėno praėjo. Ir labai ačiū žiniasklaidai, kai paskelbė planus, mes mokėme ir konsultavome nemokamai, anonimiškai, va čia Čiurlionio 12 psichiatrijos klinikoj. Turime puikią bendradarbiavimo sutartį su Višinskio viešosios bibliotekos kolektyvu. Ten mums davė patalpas ir ten mes tikrai naudojomės dėmesiu, atėjo žmonės, ir tiesiog grupėm žmonės išklausė mokymų tiek apie pirmąją psichozę. Taigi šeimoje įvyksta drama, žmonės nežino, kaip elgtis. Jų artimas, niekada gyvenime taip nebuvo. Ir nebegali susikalbėti, reikia važiuoti, reikia skubėti, neaišku, kas su tuo žmogum bus. Parvažiuoja į namus, o kaip su juo gyvent, kaip jį patausot? Depresija serganti žmonės. Kur depresija, ten pavojus savižudybei. Ligoniniai taip, visos sąlygos, medikamentai, specialistai. O kaip namuose tą patį ilgiausią laiką? Kaip pastebėti, kad tas žmogus jau gali būti pakeliui į kažkokią išeitį, arba liga jo blogėja? Pacientui be galo yra svarbi dienos struktūra. Ryte atsikelt, vakare atsigult. Dieną turėti užimtumą. Mes parodome, kur galima eiti. Socialinių paslaugų centras, ta pati mūsų draugiškoji viešoji biblioteka, į parodas vaikštom. Tai dar prie visų tų užimtumų turiu tokį džiaugsmą keliauti su pacientais Šiauliuose ir matyti įvairiausius gražius dalykus. Einame į parodą, susitikimus darome, bibliotekoje darome šitas skaitimo popietės, žiūrim Šiaulių kronikas, ten mūsų pacientai atpažįsta, kokie ten prieš 30 metų su triračiu važiavo ir taip toliau. Vėlgi tikslas yra tas, kad kuo geresni išgyvenimai, kad pacientas suvoktų, kad aš tai galiu, kasgi čia tokio, galiu, nuėjau ir va turiu, ir pinigų nebūtinai išleisti. Žmogaus padrasinimas, įgalinimas ir rezultato pasiekimas, šnekant tą profesionalią kalbą. O dar dabar dėl paties mokymo. Noriu tiesiog naudodamasi progą paprašyti šeimos narių, artimųjų. Mes visi žinom, kaip jūs mylit savo artimuosius. Mes visi žinom, kokie jie jums yra svarbus. Mes darom renginius, darom kažkokias tai konsultacijas.
stengiamės perduoti kuo daugiau žinių. Bet kaip yra svarbu tam žmogui, kuris gal dėl išvaizdos, gal dėl elgesio, gal dėl savo nedrasos, stigmatizuotas, pats save paženklina, stigmatizuoja, jam labai svarbu, kad jūs būtumėt šalia. Jam labai svarbu. Žmogus gali sveikti. Tik tai tada, kai jo širdis bus tikra, kad jis yra mylimas ir tikrai ne vienas. Esu nuoširdžiai dėkinga už tai, kad sutikote pakalbėti, kad taip gražiai užbaigėt mūsų temą kreipiniu į ligonių artimuosius stiprybės ir tvirtybės jūsų komandai ir džiaugiamės, kad jūs esate visi kartu.